O my god, kokią kortą patraukė šitą ponę. Šitą ponę, kuri laiko telefoną rankoje. O, gavau vairuoti visiškai naujutėlaitį, neseniai iš gimdyklos parvarytą, neseniai pagimdytą, absoliučiai elektrinį autobusą, kuris, matot, va, kraunasi ten viršui elektrą, nes visos baterijos sukonstruotas, viskas yra ant stogo. Jis yra žiauriai milžiniškai sunkus, bele kaip, sveria bele kiek. Yra 70 cm netgi ilgesnis už mūsų įprastus Mercedesus 18 metrų, tai jis yra 18 metrų 70 cm. Dėl to jau turi 1, 2, 3, 4 vartus į rojų, kurie atsidaro arba kiekvieną knopkę atskirai kiekvienai durelį, arba yra stebuklinga knopkelė, kurie atidaro visus 4 vartelius iš karto. Einam, atsidarom. Open the gate, please. O my god, mato, dar ten kraunasi elektros. Pirmiausia, reikia pasižiūrėti, kiek fazės jame yra. Keista, bet nerodo. Šiaip tai čia yra šitas va, toksai dalykėlis, kur rodo, kiek jame fazės. O, pavyzdžiui, kaip va, čia va šitam va, 78%. Ir tada žinai, hello. Ir tada žinai, važiuoti ar nevažiuoti, bet šitas nieko nerodo. Tai gal net neužsikursim. O, prašau, koks tai naujas. Naujutėlaitis, kvepiantis dažais, visas paruoštas, visas papuoštas, kaip visą laiką turiu labai daug pretenzijų Volvai, taip čia šitie elektriniai autobusiukai yra Volvos, turiu daug pretenzijų paneliai, dėl to, kad nėra kur pasikabinti tašės, nėra jokių, nieko kaip pas Mercedesą. Nėra normalaus laikiklio podukui, panelė yra tragiška man šita. Durimą atidaryti reikia skersuoti ranką, pavyzdžiui, tarkim, pas Mersa, tai čia va, o, ir atidarai visas tris duris. O Volvoj turi taip ranką skersą daryti. Tai ačiū Dievui, yra va šita va stebuklinga knopkytė, kuri paspaudus ją atsidaro iš karto visas keturias. Dar vienas triukas, nepabūtus, neišvažiuosi. Jeigu biški vakar impisai kažkokį gramuką, tai tau bus labai blogai, nes negalėsi tiesiog užsikurti. Ok. Pasukam raktelį. Papasakosiu jum paskui vėliau pravažiavus, kaip su jo... Ai, tiesa, ką turim, dar turim veidrodėlius, vietoj veidrodėlių, ta prasme, kameras, kur nėra normalių ūkiškų veidrodžių, yra šviečiančios kamerikės. Žodžiu, kai pravažiuosiu, aš jau viską papasakosiu, kaip man čia viskas sekėsi. Dabar nieko pasakyti negaliu, nes dar tik tai važiuosim. O, prašom. Atvaizdėliai. Šiaip tai žiauriai mano akise jie labai pinasi, makaluojasi, makačialinasi. Aš pripratus prie tokių tvartinių, didelių, tikrų autobusinių veidrodžių. O čia gaunasi, kad matai viską daug ir bele kiek. O dieve, jau pamiršus, ką reikia kur jungti. Susijungiam viską, kas priklauso. Opa, čik. Čia ne mano dar šiftas jaučiu. Gerai, pasikeičiam. Absoliut, apgavę, pasidarom, laugę įną. Jaučiu įdomu, ne? Kiek įpučiau iš pavakar, pavyzdžiui, ne? Klerfortes. Net raudonis išmušė. O, pasižiūrėkit. Ne alkoholikė. Viskas, jo, reiškia, man leis užsikurti, leis važiuoti su šitu naujo autobusu, šitą traukiniu ant ratų, koks čia autobusas 18,70 m. Nežinau, kaip čia bus, nežinau. Pamatysim šitą. Parodau triuką atkabinimo nuo elektros. Palaukit, pirmą užsidarom, davai. Durės, ople. Čia mano šiftas, ką važiuosiu, nu nesvarbu paskui. Opa. O, oi. Va, matot? Prikabinta esu prie elektros. Čiek. Atsikabinam. Op. Sio, gražiai. O, susidėliojam. Čiek, susipakavom. Sio, pasiruošę važiuoti. Palaukit, biškai pasi. Nu, bet jau veidrodžiai, kaip aš su jais nemoku naudotis. O, božai. Nežinau, kur čia kaip reikės dirbti. Nu, bet kažkaip. O vaizdų, tai per visus galus. Žinot, kai elektrinis autobusas,
ir su elektra važiuoji, tai visko belekiek matai. Va, let's go, Jessica. Pajėkali. Ir aš jums dar turiu klausimėlį. Kam naudojamas dyzelis absoliučiai elektrinėme autobuse? Jis absoliučiai yra valdomas, kraunamas fazė elektra. Jūs man atsakykite į klausimą. Netyčia papykinau. Kam naudojama dyzelis? Kam naudoja? Ir kiek jo naudojasi? Laukiu atsakymų. Mano asmeniškai, čia niekieno kito, čia grinai mano mintis. Pravažiavęs pirmą ratuką, nežinau kodėl, bet jis žiauriai, žiauriai mieto. Žinot, kaip pavyzdžiui, važiuotum su BMW, sėdėjęs per didelius kaliošus, per plačius konkrečiai kelių Palanga, Kaunas. Ir kai pataikai į tas provežas, ten, kur Lietuvos keliuose išvažinėtos tave tampo, bando išmesti arba įtraukti, tai kažkodėl man šitas autobusas irgi lygiai taip pat, nors kelias tikrai Norvegijoje geras ir be provežų, bet jį man lygiai taip pat kažkodėl mėto, nors jisai velniškai sunkus kaip tankas ir turėtų eiti, atrodo stabiliai, bet gal man taip atrodo, čia vienai būtų įdomu sužinoti mano kolegų nuomonę. Antras minusas, kaip ir minėjau, jau dėl panelės, dėl to, kad man labai patinka Mercedes'e, kad čia yra pasidėti podukui, pasidėti daiktam, panelė padaryta kišenytė, kad nieks neiškristų ir man čia taip trūksta, nes aš esu tokia podukininkė, kavininkė. Bet pliusas, trauka, žinokit, tai čia nesamoningai. Biški va, ant gaziuko, tai net prilipus, kaip raketoj, galva tik tai prisispaudžia prie sėdinytės ir galvoju, kaip čia nepamesti keleivių per galą. O visa kita, tai kol kas dar susipažinsim, dar važiuosiu antrą, trečią, ketvirtą ratuką šiandien, bet esmė ta, kad man tie veidrodžiai, tai kažkokie žudikai. Akis, va tai va, kryžiuojasi, aš net nežinau, kur žiūrėti ir tiek daug visko rodo, kad man darosi baisu dėl to, kad aš matau per daug. Žinai, kai matai mažiau, tai kažkaip neapsikrauni. Bet kai šitiek daug matai, tai galvoj, aš taip važiuoju šalia bortelio, ten net karšto pasidaro, o dar kai naujas autobusas, tai vapšė žegnojas ten, nu žodžiu. Tai va, tokia šiandien pažinti su naujų elektriniu Volvo 18,70 metrų autobusu. Atvairavus 2,5 valandos elektrinį Volvos autobusą mieste, peršasi mintis, kad jį sukonstravo žmogus, kuris visiškai su vairavimu ir su autobusais nėra susijęs ir gyvenime nėra dirbęs miesto autobusų mieste. Kaip ir kelius daro ir ženklus stato žmonės, kurie su to visiškai nesusiję. Žodžiu, bet aš Volvoje radau du pliusus. Nešneku apie akumuliatorius ir nešneku apie vaistinėlę. Tai du pliusai, tai ta prasme, už minus ant gazo, iš karto gazas dugnas, autobusas įsibėgėja momentaliai, nesvarbu, kad jisai sveria labai daug, bet važiuoja labai greitai ir labai ant smūgio, kai raketa. Tie, kas turi Teslas arba yra vairavę važinės su Teslam, tai tikrai žino, apie ką aš neku, nes Teslas lygiai taip pat. Gazas dugnas ir iš karto prilimpi prie sėdynės. Ir antras pliusas, vairo stiprintuvas yra uoga, pasaka, nereikia. Kadangi aš labai mėgstu visą laiką žiedę ar ant posūkio sukti su viena ranka, ir šiaip mėgstu vairuoti su viena ranka, gal tai ir minusas, bet aš tiesiog taip darau, sauriuks. Ir čia jokių jėgų nereikia įdėti, gali vos ne su vienu pirštu tą stovinti vairą sukinėti, ant tiek va toks yra pliusas. O visa kita yra didelis, totalus minusas. Galbūt aš dar su Volvo elektriniu autobusu nesusidraugavau. Galbūt man dar kažkas iki galo nepaaiškino, bet šiandien dirbti mieste tai buvo su jo tragedija. Pirmiausia, sėdynė. Sėdynė, tai atsėdėjus 2,5 valandos, man skauda subinė. O dirbti, kai kažkas skauda, man labai nepatinka. Jisai, aš nežinau, ne jisai, nu kaip čia sėdynė, jinai turėtų būti vis tiek kažkiek vibruojantė, ne, ta prasme, minkšta, pati iš savęs, jo pasakysit, nu tai džiaugis, kad kieta, tai hemorojus nebus, nu bet žinokit, ten tai konkreti taburėtė, virtuvinė taburėtė, rūra mano vargšė. Po to veidrodėlį, nu gerai, prie veidrodėlių gal dar įmanoma priprasti.
Dėl to, kad aš nesu dirbusi tokiam transporto priemonėm, kad būtų veidrodžiai čia prie pat arti, man aš visą laiką ieškau veidrodžio į tolį ir kad būtų vaizdas tas, ką aš matau, kai atspindi atgal, o ne tą, ką man filmuoja kameros. Nu gerai, čia galbūt mano, kaip sakant, kas sekas, gal padirbus su juo, su to autobusu savaitę 2-3, man viskas būtų gerai. O gal neturėjau kitą dieną būtų gerai. Bet dabar tai akis, o taip kryžiuojasi, man ten aš nesuprantu, o negaliu žiūrėti, nervuoja. Tai va, paskui, ką čia nepamiršt, labai žiauriai didelis minusas, kai važiuoji per gulintį pareigūną, čia kad mentai neįsižeistų, tai sakau, gulintį pareigūną, tas visas spaudimas, tas svoris, taip duoda į žemę, kad atrodo iš karto sprogs ausų būgneliai. Jausmas, tai tie, kas yra šaudę artilerijoje iš artilerinio pabūklo be ausinių, tai lygiai toks pas jausmas. Atrodo, smegenis per ausys įsitaško, tas slėgis tau kaip duoda. Tai aš jau paskui jau stengiausi per tuos gulinčius pareigūnus važiuojant, greitai užsikimšti ausys, kad nepajusti to spaudimo, nes siaubas, kaip baisu. Aš nežinau, kaip jaučiasi keleiviai, kaip jaučiasi visas autobusas, ten gale sėdintis arba per vidurį, bet prieki man tai kažkas tokio atrodo, kaip su betono luitu tave prispaudžia ir spaudimas per ausis išeina. Tai va, žodžiu, paskui dar pas didžiausias minusas, galbūt aš nemoku dar su juo dirbti, manęs irgi normaliai neišmokino, duris. Duris tai visiška absoliuti tragedija. Atidaryti viskas tvarkoje, atsidaro viskas gerai, kai reikia uždaryti, vienos neužsidaro, kitas per prievartą uždarinėjai, trečias atsidaro, tada ateina žmogus iš lauko, tu jau bandai jau viską uždaryti, jau ten minkai tas nopkis, jau bandai važiuoti, nes tu vėluoji, dar ateina žmogus paspaudžia iš lauko, kad tave sulaikyt, dar atsidaro duris, žodžiu, duris tai absoliuti visiška nesąmonė mano atžvilgiu, nes neįmanoma iš vietos išvažiuoti, ten neprarandant 4 minučių, dėl to, kad jos neklauso, neužsidaro, ten automatiškai super ku, tu per kru, per mu, per pridaryta visokių dzivaliongų, tokių, kad oi, Jezu, aš šiandien vėlavau 10 minučių, nu dėl to, kad neįmanoma su tom durim, sakau, tu ten jau ten viską jau atjungi, jau ten išmaigai, jau ten padarai, jau ten, jau kaip sakant, jau važiuosi, kažkas tave sustabdo iš galo, paspaudė, kad nu tipo aš atbėgau, sustabdžiau, nu ir taip atvažiuoju į vieną vietą į sundelyje, su trečiu maršrutu pavėlavus gerokai, ateina tokia babaika ir jinai man akis drasko, žinai, ko tu čia vėluoji, nu kaip visą laiką, žinot, pavyzdžiui, Norvegai niekada, net jeigu ten jie mintis ir tave galbūt keikia, kad tu vėluoji, galbūt jie ten tave, kaip sakant, apkalbinėja tarpusavį, bet jie niekada į akis nepasakys, kad tu tenai, tu bloga vairuotoja, kodėl pavėlavai, nu bet jau tos sudegėlės, oi, tai yra pabėgėlės, nu žodžiu, tos pabėgėlės sudegėlės. Tos tai visą laiką įeina fifačko, žinai, čia tipo, ko tu čia pavėlavai, aš jis sakau, klausyk, bet jau lietuviškai, nes aš jau matau, kad aš prisinervavau su to naujų autobusu, kuris mes visiškai neklauso, kuris daro pats, ką nori, tą elektrą, tai ten, vienu žodžiu, tai per daug elektros yra blogai, tai žodžiu, aš jau sėdžiu visą tokią įtampoj, jau save draminu, Leila, it's okay, it's alright, don't be nervous, relax, relax, relax. Relax, bet aš jai taip ramitonu lietuviškai sakau, žinai ką, sakau, pusnachu tu iš čia. Nežinau, ką jinai pagalvojo. Jis susuko tipo maždaug, kodėl aš čia norvegiškai su jai nešneku. O aš jau neturiu ką jai pasakyti, galvo, dintų man iš akių. Nes man tik tavęs, vat vienu, dar vieno minuso šitam autobusą truko, tai dar tos sudegėlės, pabėgėlės, kurį man akis draskytų. Tai žodžiu, vat tokią patirtį apturėjau šiandien su autobusu. Nežinau, ar visus minusus išvardinau, ką jaučiau ir ką mačiau, sakau, galbūt tai yra tiesiog mano dar čia kasekai, nes aš per mažai su juo dirbau, tai buvo pirma diena, pirmos valandos, pirmieji visi, ai, be jo, bet to, kai atidaviau kitam vairuotojui, jisai man sako, tu man gal gali padėti, nes reikia, kad atsipūsti, ten reikia, žodžiu, ir turėti tą putiklį, ir dar jėgos pūsti, ir dar būna, kad tas aparatas, jisai sukrypauja, vat nemato, kad tu putiai. Tai aš jam vargšui 3 kartus pačiau, kad jam autobusas susikurtų, tu įsivaizduoji, o tas vargšas juodukas, jis net negali jau įpūsti. Tai žodžiu, aš sakau, Volvo, aš nežinau, kas tenai dizaineris, kas ten tau patarė tokį autobusą sukonstruoti, bet tam žmogui, sakau, didelį, statau didelį minusą ir aš meldžiuosi, kad man daugiau gyvenime niekada nereikės dirbti su elektriniu maldauju, nes nu visiška tragedija. Duokit man, aš toj va, dabar turiu 20 minučių per traukelę kavytį atsigerti, ten, kaip sakant, oro bučinukam.
Ne, ne, iš tikrųjų nerūkau. Ir tuoj va gausiu Mercedesą normalų 18 metrų, va parodysiu, ten vieni pliusai, ten uoga. Okay. Va, Volva, žiūrėk, parodysiu tau, kokia turi būti tikra darbinė vairuotojo, autobuso vairuotojo panelė. Vienintelis pypalas, kuris leidžiamas autobuse, tai yra pypalas, kai pasažierius šitas, nu kur nori katapultuotis, paspaudžia, kad jau pyp, jau noriu katapultuotis, tai vienintelis pypalas leidžiamas. Ne taip, kaip Volvo pridėta visokių ant juostos užvažiavai pypia, ten kažkas priartėjo tau prie subinės pypia ir ant galo nesigirdi, kada kas nori katapultuotis, nes ten tiek daug pypia ir Volvo panaikino svarbiausią ryškiai šviečiančią knopkelę, kuri vairuotojui praneša, kad kažkas nori išeiti iš autobuso. Ne, taigi Volvo išėmė, sako, ai, čia mums prie, pagal feng shui netinka prie dizaino. Tai vienintelė knopkė, kuri informacijas duoda daugiau negu kad visa kita, negu visi pipalai. Ir pasižiūrėk, Volvo, pasižiūrėk, mokykis. Nu gerai, jau neskaitant to, kad nuostabus vairas, bet opa, ir durys atsidaro. Opa, ir durys užsidaro. Ir visos trys. Ir nereikia kažkaip rachitiškai čia va sukinėti pirštų su išsuktom rankom bandyti atidaryti ar čia kažką daryti. Čia panelė, kaip ir sakiau, skirta puodeliui. Nuostabi, nuostabi darbinė autobuso vairuotojo darbinė panelė. Puodukas, kaip priklauso kavai, čia dar telefonui pasidėti. Žodžiu, durys atidaryti, durų jokie kiti ablauchai iš lauko atidaryti negali, viską kontroliuoja vairuotojas. Žodžiu, Volvo, imk pavyzdį, mokykis, kaip turi viskas atrodyti. Nu ką, viskas, mes šiandien dar baigiam, ne? Ta-ta-ta-ta. O kas svarbiausia, kad normalūs, dideli, tikrą tiesą rodantys veidrodžiai šonuose, o ne kažkas palei feisą besimakaluojantis tavo veidą šviečiantis kaip kalėdinė eglutė, nes ten Dieve padėk iš tikrųjų apšvietimo daugiau negu reikia. Taip pat brangiai mano tie, kas sugebėjo dažiūrėti mano video iki pat pabaigos, ypač jeigu vairuojate autobusą ir turite patirties tiek su elektriniais, tiek su dyzeliniais traktoriais, autobusiukais. Parašykit man savo nuomonę, ką jūs galvojate, kas jums patinka, kas nepatinka, kas kaip reaguojat, kaip nereaguojat, nes aš jau truputėlį pasijaučiau, žinot, kaip sodra, kaip tikra pensininkė, kuri nepriima naujienų. Atvarė, va, Volvo, patį naujausią 2022 metų autobusą, o aš čia visą dieną, tipo, ne, va, man šitą, duokit man seną mersą, šitą seną traktoriuką, myliu, myliu, man čia pats gražiausias, pats geriausias, jis manęs klauso, jisai man gerai važiuoja, jisai man viską daro taip, kaip mano pirštukai liepia. Taip, kad laukiu visų komentarų, ypač tų durnų ten, kur žinot, kur rašo, dusk žiurkė. Va, šitų labiausiai laukiu, nes man patinka po jais atrašyti. Ne. Nedusiu. Viskas. Einu namo, penktadienio vakaras, atidirbau už save ir už kitą vairuotoją ir o sėdynė nusileido, oras išėjo, ne iš manęs, iš jos. Ir gero visiems savaitgalio ir pasimatysime kitam video, jeigu šitas jums patiks. Leila, kambekino.